Panevėžio miesto savivaldybė iš varžytinių pardavė apleistą jai priklausančios Ukmergės gatvėje esančios pirties pastatą. Gyventojai dėl karantino čia praustis negali jau pusmetį, nuo kovo vidurio. Balandžio pabaigoje buvo sustabdyta ir pačios nuostolingai dirbančios bendrovės veikla. Žiūrint į kelių metų lankytojų pokyčius, matėsi, kad jie mažėja, gyventojų lankytojų srautai mažėja, mažėja pirties pajamos, kad natūriau, kad vėlgi pastatui reikia didelių investicijų, norint jiem palaikyti švarką, tvarą ir kokybę tų pačių paslaugų, matėsi, kad pirties veikla tapo nuostolinga. Aišku, prieš kelis metus mes pradėjome ieškoti būdų, kaip mes tą pirtį galėtumėm parduoti kaip verslą, aišku, parduoti kaip akcijų paketą, tačiau tą nepavykus, būtent buvo priimtas sprendimas už susidariusius skolas parduoti pirties pastatą. Varžytinėse pirties pastatą su kiemo aikštelė įsigijo verslininkų grupė. Pirkinys jiems kainavo 104 500 eurų. Ką su pastatu ketina daryti naujieji savininkai, savivaldybė kol kas nežino. Kol kas tos informacijos neturim, šiuo metu yra nupirkę pastatą verslininkų grupė. Tikimės, kad jie išnaudos tą centre esančią vietą, matyt pasirašys su valstybės žemės nuomos sutartį ir įgyvendins kažkokį savo projektą, kurį netrauka derint su savivaldybė prieš priimdama tam tikrus sprendimus. Rugsėjo 30 dieną planuojama šaukti visuotinį akcininkų susirinkimą, kuriame bus priimtas sprendimas dėl Panevėžio pirties likvidavimo. Savivaldybės duomenimis per pastaruosius 5 metus Panevėžio pirties lankytojų vis mažėjo. Nuostoliai siekė 20 tūkstančių eurų. Varžytinėse pardavus pastatą bus atsiskaityta su kreditoriais. Šiuo metu mieste liko komercinės pirtis – Romantik viešbučio, Impuls sporto komplekso. Socialiai remtiniems žmonėms dušo paslaugas teikia socialinių paslaugų centras.